vardas Ieva, kaip Milda mane jau pristatė. Aš šiuo metu dirbu Montis Magijoj, instruktorė ir trenerė. Taip pat dirbu paramedikė Londone. Neseniai Glasgow pasibaigiau ekspedicijų medicinos studijas ir dabar tęsiu mokslus taip pat Glasgow universitete, kalnų medicinos diplomą gauti. Šiemet prisijungiau prie federacijos ir taip pat IFCS Health and Safeguarding komisijos, kuri yra kuriama. Iš tikrųjų, šiandien man teko toksai nemažas iššūkis sukišti daug informacijos į 2 valandas. Iš tikrųjų, tai, ką aš mokiausi 5 metus ir dar vis mokausi, sutalpinti į tokį trumpą laiką yra, gan sunku. Tai aš manau, kad šiandien galbūt padarysiu tokį labiau kaip įvadą į pirmą pagalbą, pačius pagrindus išdėstysiu. Tai, ką svarbiausia žinoti. Tikėkime, kad to, ką šiandien mokysiu, niekada neprireiks, bet jeigu prireiks, tai gali išgelbėti kažkam gyvybę. Ne? Tai mes daugiausiai dėmesio skirsim kritinio kraujavimo stabdymui, pasimokysim, kaip uždėti turniketą. Turniketus turbūt turit mokėti uždėti visi, nes vežiojatės 2 savo mašinos vaistinėlėse. Taip. Visi vežiojasi. Gerai. Ir pakalbėsim apie gaivinimą ir aš labai norėčiau, kad jūs pabandytumėt praktiškai padaryti, kiekvienas prieit prie manekeno ir pabandyti tą veiksmą padaryti. Kadangi teoriškai galima kalbėti daug kartų, bet jeigu jūs nebūsit pabandę, jeigu tokia situacija bus, tikriausiai pasimesit. Ne? Ir tada jau žiūrėsim, kaip spėjam toliau. Galbūt spėsim šiek tiek kabinti traumas ir kitas būklės, galbūt teks palikti kitam seminarui. Taigi, pirmiausia, reikėtų apsibrėžti, kas yra ir kas nėra pirma pagalba. Tai pirma pagalba nėra diagnostika ir tai nėra gydymas. Mums reikia žinoti savo kompetencijų ribas. Mes nesam tikriausiai gydytojai, dauguma iš mūsų bent jau. Mes negalim lauke, prie uolos ar salėje diagnozuoti tikslios būklės, negalim nustatyti ligos ar tikslaus sužeidimo ir mes negalim išgydyti žmogus. Bet mes galim reaguoti situaciją, pasinaudoti turimomis priemonėmis ir išvengti, pabandyti iškirsti kelią tolimesniai žalai, stabilizuoti būklę, išlaikyti žmogų gyvą, kol atvyks pagalba arba kol mes nugabensim nukentėjusiai pas medikus. Ne? Iš tikrųjų, pirma pagalba, tokia, kokia jūs teiksite salėje čionais, kur Kauno gatvėje yra greitosios medicinos pagalbos stotis. Ir tokia pirma pagalba, kurią steigsit kažkur tai prie uolų arba kalnuose, šiek tiek skirsis. Ne? Čia greitoji atvažiuos per 20 minučių, tikėkimės, dažniausiai tai būna. Tuo tarpu kalnuose jūs galite sraigtasparnio laukti 2 valandas ar 2 dienas, priklausomai nuo to, koks bus oras ir koks bus priėjimas, ne? prie nukentėjusio. Kodėl reikia teikti medicinos pagalbą? Kodėl jūs čia šiandien atėjote? Aš tai iš tiesų noriu išmokti, kaip jeigu užspringsta vaikas, kūdikis, kaip ten viską padaryti. Bent jau turėti tokį praktikas padaužyti šitą manekeną. Apie užspringimą, nežinau, ar kalbėsiu šiandieną, bet galėsim pasišnekėti asmeniškai. Kas dar? Jeigu nukristų kolega pavyzdžiui nuo uolos, ką reiktų daryti? Taip. Kiek iš čia esančių yra instruktoriai? Ar dirba klubuose? Kiek iš čia esančių veda žmonės, veža į keliones, veda į kalnus? Ar dirba salėse? Kiek iš čia esančių važiuoja patys į kalnus ir lipa? Taip. Visi, taip, teisingai. Tai visų pirma, jeigu jūs esate instruktorius ar vadovas ar ekspedicijos lyderis, iš jūsų tikėsis, kad jūs žinosit, ką darot. Jeigu jūs turit klubą Maikutę, žmonės ekstriniai situacijai žiūrės į jūs. Bus chaosas ir visi manys, kad jūs žinot, ką daryti. Geriau jūs žinotumėt. Ypatingai, jeigu jūs ekspedicijos lyderis. Ne? Jeigu jūs esate kažkur tolimoje vietoje, sunkiai pasiekiamoje vietoje, jūs galite būti vienintelis to žmogaus šansas.
Gali daugiau nieko nebūti, gali būti jūs ir jūsų kolega ir tiek. Galiausiai galite eiti gatvę ir pamatyti avariją, ne? Ir laikas labai svarbus. Koks nors kritinis kraujavimas, tarkim, ir jūs esat vienintelis žmogus, greičiausiai galintis suteikti pagalbą. Tada jūs iš savo mašinos vaistinėlės įsitraukiat turniketą, teisingai jį uždedat ir išgelbėt. Labai gražu. Ir dabar geopolitinė situacija ištokia, kad niekada nežinai, gali prireikti. Taip, tikėkime šitas scenarijaus išvengti, ne? Jie būna maišykai prie knygų. Tai jau sakė mane, laipiojant galim nukristi iš aukščio. Kas dar gali nutikti laipiojant? Kada dar gali teikti pirmą pagalbą? Kaip? Taip, karščias smūgis šeimos. Labai teisingai. Tiesiog žygiame tokiu pasivaikščioti. Gali įvairių traumų iš tikrųjų gali. Tai įvairūs sumušimai ir žaizdos. Salėje labai dažnai atsitinka nelaimių, griaučių ar minkštų audinių sužalojimų. Žmonės prastai nušoka, nukrenta ir dažniausias, turbūt populiariausias dabar trendas yra išsisukti čiurną. Kas antrą dieną kas nors išsisuka čiurną. Jeigu prasčiau pasiseka, būna lūžiai, būna atviri lūžiai, įvairūs išnirimai, būna kelio. Anksčiau iš tikrųjų populiariau buvo kažkaip susižaloti viršutinę kūno dalį. Pirštus, pečius, rankas. Dabar, kadangi keičiasi laipiojimo stilius, labai atsiranda nemažai parkūro elementų, įvairių tokių 3D laipiojimo judesių, tai vis daugėja kojų traumų, apatinių galvų traumų. Tai kelio kryžminiai raiščiai, čiurnos, kaip jau minėjau, na ir panašu. Gali nutikti kažkokia būklės pablogėjimas. Gali ištikti anafilaksinis šokas, insultas, infarktas, niekas nuo tokių dalykų neapsaugotas. Diabetas, šilumos smūgis jau minėtas ir kritimas iš aukščio taip pat. Labai tikėtina, kad įvykus kažkokiai situacijai jūs pasimesit. Aš dažnai atvykus įvykio vietą taip pat pasimetu, jeigu yra ten kažkas, ko aš nesitikėjau. Pamatau kažką kitaip, negu maniau, kad bus. Ir tokia situacija labai padeda žinojimas pagrindinių kažkokių tai principų, kažkokių taisyklių. Jos yra visos gana logiškos. Tai pirmiausia, mes užtikrinam savo saugumą. Nes sužeistas ar negyvas gelbėtojas yra labai prastas gelbėtojas. Mes tiesiog pridarysim darbo kitiem daugiau. Toliau kviečiam pagalbą. Tai Europoje tai yra telefonas 112. Šiuo telefonu mes galim išsikviesti greitą medicinos pagalbą arba gelbėtojus. Tada pradedam kuo greičiau teikti pirmą pagalbą ir nesustojam tol, kol nukentėjusį perduodam profesionalam. Nepaliekam nukentėjusio be priežiūros, nebent mes esam vienas ir mums reikia padaryti kažką skubiau. Tai tarkim bėgti, pakviesti pagalbos ar tarkim atsinešti defibrillatorių. Savo veiksmais nepabloginti nukentėjusiojo būklės. Tai čia savaime suprantama, kad jeigu mes teikiam pagalbą, mes norėtume nepakenkti. Bet didžiausia klaida, turbūt, kurią mes galime padaryti, tai yra nedaryti nieko. Dažnai žmonės bijo sugadinti kažką, pabloginti. Bet iš tikrųjų, jeigu mes žinosim šitos paprastus principus ir neperžengsim savo kompetencijų ribų, nebandysim pritaikyti kažkokių crazy manevrų, kuriuos matėm per Dr. House, ten būna populiarus tušinukas į gerklę, pavyzdžiui. Tai mes nepakenksim. Žmogus nėra toks trapus, kad mes prisidėtume jį sulaužyti. O jeigu nieko nedarysim, galbūt jo būklė labai staigiai pradės blogėti ir jis gali mirti. Visą laiką reikia pagalvoti, o kas bus, jeigu aš nieko nedarysiu. Jeigu jis stipriai kraujuoja ir aš nieko nedarysiu arba dvejosiu, po 3 minučių jis gali nukraujuoti mirtimi. Geriau daryti kažką. Pradedam nuo to sužalojimo, kuris kelia didžiausią grėsmę gyvybei. Tai
likusios paskaitos dalį mes ir kalbėsim apie tai, kaip atskirti, apie prioritetus taip pat. Na ir pirmiausia, pagalbą mes teikiam tiem žmonėm, kurio gyvybei gresia didžiausias pavojus. Jeigu yra keli nukentėjusiai, mes vertinam greitai labai būklę ir pradedam nuo to, kuris sunkiausiai sužeistas. Ir dažnai tai bus ne tas, kuris garsiausiai rėkia. Tam, kad mes galėtume susiplanuoti veiksmus ir efektyviai teikti pirmą pagalbą, mums reikia mokėti atpažinti kritinę būklę. Tai yra gyvybei pavojinga būklė. Ir būklė yra kritinė, kai išnyksta arba sutrinka vienas iš 3 gyvybės požymių. Tai yra sąmonė, kvėpavimas arba kraujotaka. Arba jeigu yra stiprus, labai masyvus kraujavimas. Bet kuriuo atveju tada mums reikia kviesti pagalbą, nes, kaip mes jau žinome, mūsų tikslas yra tik tai stabilizuoti būklę ir žiūrėti, kad žmogui nepablogėtų. Tai jeigu mes esame čianais, salėje, Lietuvoje, mes galime skambinti 033 į greitąją pagalbą, bet šiaip jau tikriausiai verta atsiminti bendrai pagalbos numerį 112, kuris veikia visoje Europoje, Norvegijoje, Jungtinėje karalystėje ir tiesiog prašyti greitosios pagalbos arba kalnų gelbėtojų, jeigu jūs esate kalnuose. Paskambinus, mums reikėtų pasistengti susitvardinti, nepanikuoti ir labai tiksliai pasakyti, kodėl mes skambiname, kur mes esam, pasakyti tikslų adresą arba koordinates. Ir būtų gerai, kad papasakotume, kaip privažiuoti. Jeigu mes esam čia lofte kieme, gali užtrukti greitai pagalbai, kol jinai suras visą įvažiavimą, pro Bonobo ir atvažiuos iki. Tai geriausias dalykas iš vis yra pasiųsti kažką, kad pasitiktų pagalba. Nėra nieko blogiau, kaip atvažiuoji į gyvenamųjų namų rajoną ir nežinai, ką daryti. Kviečiant gelbėtojus, principai panašus, tik tai reikia turėti galvoj, kad kalnuose mes galim turėti labai blogą ryšį, labai blogą susisiekimą arba girdimumą. Ten gali būti vėjas, ten gali ryšį atlikinėti, galbūt mes naudojam satelitinį ryšį, todėl būtų gerai nusiraminti prieš skambinant, pasimti pusės minutės pertrauką ir pasirašyti raportą. Britų kalnų gelbėtojai mėgsta naudoti Ethane mnemoniką, kur E yra exact location ir mes pasakom koordinatės arba what 3 words yra toksai 3 žodžių kodas, kuris nusako, man atrodo, metras ant metro galbūt net, ar 3 ant 3 metras ant metro lokacija tavo. Jeigu mes nežinom, kaip pasakyti koordinatės, galim pasakyti, ką matom priešais. Kur ėjom? Tarkim, aš ėjau šituo slėniu į šiaurę, dabar matau tokią ir tokią viršūnę. Jeigu mes laipiojam, mes galim pasakyti sektorių ir galbūt netgi trasą, kurią mes bandėme. Visą tai gali padėti kalnų gelbėtojams jūs greičiau rasti. Toliau type of injury, kas atsitiko, ar žmogus nukrito, ar mes matom atvirą lūžį, gal jam skauda krūtinę. Realiai, kodėl mes kviečiam, gelbėtus. Age hazards, tai yra pavojai, kurie gali ištikti. Tarkim, galbūt lavinos grėsmė arba akmenų griūties grėsmė. Gal šitas reljefas yra labai status, gal mes ant Nobiryno esame, ne? Eksas, kaip mus pasiekti, ar bus kur nusileisti sraigtasparniai, ar yra kelias, gal gali privažiuoti visureigis, ar mes esame išvis kažkur be kelio vidury nieko. Ne? Ir tada number of casualties, nukentėjusių skaičius ir kokių tarnybų mums reikia. Aš čia įmečiau į trumpą YouTube filmuką britų gelbėtojų, jie labai puikiai paaiškina, kaip tą raportą pasakyti.
Bet mes jo nežiūrėsim. Tai jeigu norit pasižiūrėkit savarankiškai. Manau, kad taip. Galit nusifotografuoti, čia tiesiog pavadinimą įvesit. Programėlės, kurias verta turėti, ar kurios gali padėti nustatyti jūsų tikslę buvimo vietą. Na ir jeigu pagalba atvyksta sraigtasparniu, pravartu žinot, kaip su tos sraigtasparniu elgtis. Tai jeigu mums reikia pagalbos, mes rodom į raidę, kad jas mums reikia, jeigu ne, no. Noriu papasakoti? Gerai. Na ir aišku, reikia turėti galvoje, kad jeigu sraigtasparnis leisis, jis sukels didelę oro srovę aplink save ir mums reikėtų laikytis atokiau, kad nepakliūtume po rotoriais ir netaptume auka. Tai dar kartą pasikartojant, pirmos pagalbos veiksmų seka, 3P raidelis, tai patikrink, paskambink, padėk. Vadinasi, pirmiausia, įvertinam situaciją, įvertinam pavojų, atpažįstam kritinę būklę, jeigu tokia yra, tada kviečiam pagalbą ir tada teikiam pagalbą tol, kol atvyksta medikai. Ar yra klausimų iki čia? Teorija tai aiškiai, praktika tokia įdomiausia, kokių čia situacijų, nežinau, aš pats esu turėjęs, nesmeniškai gal kad teko daryti tos veiksmus, aš pasirinkau tai situacijai nedaryti, galbūt buvo kitų žmonių, kur gal geriau galėjo tos veiksmus atlikti. Bet įdomu, gal jūs pavyzdžių kokių turite iš tos savo praktikos planuose, kai teko būtent tokius pritaikyti šitos veiksmus? Aš galėsiu tos scenarijais pasidalinti, gal jūs norit pasidalinti savo... Pavyzdžiui? Savo pavyzdžių. Aš dabar čia birželį judėjom su grupe ir leidomės Maurici į Lenkijos pusę, o ten iš Lenkijos kaip tik sezonas atsidarinėjo. Tai ir buvo dar toks, visai sniego šlaitas, status, ilgas. Tai vienas žmogus ten nusirito po šlaitų į akmenis. Ir tada sraigtasparnis, aišku, atskrenda, ten visi pristupia aplinkui, rodo į raidę ir tą žmogų tada jie nesileidžia, tiesiog susirenka iš oro. 2 kartus paskirti. Ir antras, lygiai tas pats, kad tokius buvo, tai irgi mergina pro šalį ridenus, irgi akmenis ten atsitrenkė, lipa sąmoninga, bet mes nesiartinom, nes mes, aplinkui buvo vietinių daug, kalbančių vietinę kalbą, tai mes nusprendėm tiesiog nekelti tos panikos, kad kaip susikalbėti. Tai va, tai buvo, mano pavyzdys, kad aš sprendžiu nesikišti. Šiaip geras pavyzdys, kartais tikrai reikia nesikišti, nes būna, kad norinčių padėti yra daugiau negu reikia ir tada labai sunku dirbti. Tokiu atveju svarbu, jeigu jūs esat lyderis ekspedicijų, jums reikia parodyti, kad jūs lyderis. Jūs prieinat, pasakot, kad aš esu medikas arba aš esu šitos komandos vadovas, aš suteiksiu pagalbą. Ir tada galima deleguoti. Ne? Labai gerai, jeigu yra žmonių, kuriuos galima deleguoti, paprašom visų kitų atsitraukti ir tada užduotį skiriam konkrečiai žmogui. Ne? Jeigu žinom vardą, kreipiamės vardu. Jeigu nežinom vardą, galim sakyti, jūs juodais marškinėliais atneškite defibrilatorių. Arba eikit pasitikti gelbėtojų. O visus kitus visada gerai paprašyti atsitraukti. Tai apie scenarius galėsim pakalbėti vėliau, aš tik tai išdėstysiu gal kažkiek, nes laiko neturim labai daug. Tai dabar judam prie pagrindinės dalies. Anksčiau sakydavau, kad pirmos pagalbos ABC, bet per laiką tų raidelių priaugo daugiau ir dabar tiesiog raidžių kratinys yra, kuris nelabai ką reiškia. Bet visgi, jeigu kažką išsinešit iš šitos paskaitos, tai būtų gerai, kad išsineštumėt būtent šitą raidžių seką. DR, C, ABC. Dr. C, ABC. Net nežinau, kaip čia dabar su kuo susijęti, ne? Tai pakalbėsiu apie kiekvieną iš jų atskirai, bet gal iš pradžių iššifruokit. Tai D yra danger,
apie tai, apie ką kalbėjom, kad pirmiausiai įvertinam aplinką, užtikrinam saugumą savo ir tada užtikrinam saugumą nukentėjusio žmogaus. Ar response, atsakas, mums reikia įvertinti, ar nukentėjęs turi sąmonę. Jeigu jisai atsako, jeigu jisai kalba, vadinasi jisai sąmoningas, gyvas ir kvėpuoja. Mes galim lengviau atsikvėpti, ne? C. Skliausteliuose. Kritinio kraujavimo stabdymas. Žmogus nukraujuoti gali per 3 minutes. Jeigu mes nesustabdysim kritinio kraujavimo, nėra prasmės eiti prie kitų žingsnių. A. Airway. Kvėpavimo takų užtikrinimas. Ir šitam žingsnelį taip pat imobilizuojam kaklą, jeigu yra įtariama trauma. B. Breathing. Kvėpavimas. Įvertinam ir užtikrinam kvėpavimą. C. Cirkuliacija. Įvertinam ir užtikrinam kraujotaką. Prie šito žingsniuko stabdom, nes visą kitą kraujavimą. Mažiau kritinį, ne? Na ir jau kai pasirūpinom visom šitom raidelėm, tada jau galim savo ramiai atlikti antrinę apžiūrą, tai yra nuo galvos iki kojų, nuodugniai. Pasirūpinam, kad nukentėjusiam būtų patogu. Saugom nuo aplinkos poveikio, nuo šalčio, nuo karščio ir nuolat stebim būklę. Jeigu šitą minutę nukentėjusis yra stabilus, tai reiškia, kad po 10 minučių jis vis dar bus stabilus. Gali labai greitai pasikeisti šitą situaciją. Ne? Grįžtam prie danger. Na ir vienas iš scenarijų. Ne? Tai nuotraukoje matote, moteris traversavo šlaitu, čia Škotijos kalnai, paslydo, prakrito, susistabdė, bet akivaizdžiai sužeista. Mes aukštai. Ką mums reikia įvertinti? Žiūrime nuotrauką, ką mes įvertinam. Taip, statumą. Ir čia labai keista situacija, kokią mes įrangą turime. Jeigu mes ėjom su žygio batais takeliu viršui, mes tikriausiai negalėsim prie jos nusileisti. Jeigu mes turim kates ir letkirtį, situacija kita jau, ne? Ką dar? Čia nestabiliai ar slys per stabiliai guli, kad aš nežinau, gal daugiau patarėjau. Oro sąlygos. Ne? Gali būti pūga, gali būti labai stiprus vėjas. Škotijos brutal. Taip, jeigu mes tikinam, kad mes galim saugiai nusileisti, pirmas dalykas, kurį mes darom prie nukentėjusios, patikrinam jos savisaugą. Jinai čia ją kaip ir įsisegė, bet jinai ką tik prakrito. Jinai galbūt šokė, galbūt jai hipotermija, jeigu jinai seniau prakrito, ne? Galbūt galvos trauma, gal tas letkirtis ten garbės žodžio laikas. Gal karabinas neįsitės niekur, ne? Patikrinam savisaugą ir tada jau galim daryti savo savisaugą, įsisegam, jeigu turim kur. Ir tada jau galim imtis kitų veiksmų. Artėdami jau prie nukentėjusio, galim pradėti vertinti jo sąmonės būklę toliau, ne? Mes galim, pamatom įvyko nelaimę, arba pamatom žmogų gulintį, mes jam šūktelim, kas atsitiko, ar tau viskas gerai, nejudėk, aš ateinu padėsiu, ne? Ir artėdami mes viską darom kartu, mes vertinam situaciją, vertinam pavojų ir kalbam. Jeigu jis mums atsako rišliai, tai mes žinom, kad jisai gyvas, valio. Jo kvėpavimo takai atviri, jis kvėpuoja, jis sąmoningas ir jis orientuojasi erdvėje kažkiek tai. Vadinasi, mes turim šiek tiek laiko, mums nereikia labai stipriai skubėti. Jeigu žmogus neatsako į jūsų klausimus, vadinasi, galbūt jau kažkas rimčiau, galbūt jisai be sąmonės. Tada mes prieinam ir pabandom jį pajudinti. Vėl paklausim, kas atsitiko. Jeigu jis nereaguoja, keliam skausmą. Vadinasi, sukelti skausmą humaniškai galima suspaudžiant čia, trapecijos raumenį, galite pabandyti. Pirštų stipriai suspausti ir spaudžiam stipriai. Stipriai, kad iš komos pažadinti, ne? Arba ausies kriauklytę, bet visą mes nemalonus. Jeigu žmogus sujudės arba išleis kokį nors garsą, vadinasi, jis yra pusiau sąmoningas, reaguoja į skausmą.
Jau neblogai. Jeigu jis visiškai nereaguoja, žmogus yra besąmonis. Mes greitai vertinam kitus, judam prie kitų raidelių ir vertinam toliau. Daugiau, čia yra blogiausia, kad bus daugiau brutalesnių nuotraukų nebus, nekėliau specialiai. Vėlgi, kritinė kraujavimo stabdymas. Mes einam prie nukentėjusio, mes tikrinam pavojų, mes tikrinam jo atsaką ir mes jau iš karto žiūrim, ar nėra kraujo balos. Jeigu kraujavimas yra nestiprus, mes jį paliekam vėlesniam laikui. Bet jeigu mes matom, kad kraujavimas kritinis, mes turim kokias 3 minutės jį sustabdyti, iki tol, kol žmogus nukraujas mirtinai. Tai kaip atskirti kraujavimą kritinį? Tai jeigu mes matom žaizdą ir iš žaizdos kraujas pulsuojančią čirkšlę švirkščia į viršų, tai yra kritinis kraujavimas. Jeigu mes matom žaizdą ir iš jos kraujas nenustodamas teka srovele, tai yra kritinis kraujavimas. Jeigu nutraukta galūnė, tai akivaizdžiai kritinis kraujavimas. Jeigu mes matom ant žemės besiplečiančią šviesaus kraujo balą. Šviesaus tai tokio skaisčiai raudono kraujo balą. Tai yra greičiausiai arterinis kraujavimas. Bet su šituo, salėje matytųsi gerai. Kur nors gamtoj jis greičiausiai sugertų į žemę ir mes negalėtume įvertinti normaliai. Ne? Tada žiūrim į drabužius. Jeigu drabužiai yra permirkę krauju ir plečiasi tą dėmę, tai gali būti kritinis kraujavimas, mums reikia greitai perkelti drabužius ir pasižiūrėti, kas ten vyksta. Kritinį kraujavimą pirmiausia, ką mes darome, stabdom užspausdami rankom. Matom čirkšlę kraujo, einam, spaudžiam rankom. Neturim laiko dėtis pirštinių ar cackinis. Mums reikia užspausti kraujavimą rankom tol, kol mes galėsim susigaudyti, kas vyksta ir pasiruošti kitas priemonės. Didžiausia klaida, kurią aš dažnai matau, kai aš atvažiuoju, žmonės panikuoja, kad negali sustabdyti kraujavimo, o jų stabdymas kraujavimo būna didžiulis gniutulas rankšluosčio, pridėtas prie belekur ir spaudžiam. Ir ten viskas teka per galvą, prakirstas antakis ir viskas teka, nesustabdo jau valandą kraujavimo. Kai yra didelis paviršiaus plotas ir dar rankšluostis, tai tas spaudimas išsisklaido. Jis nėra veiksmingas. Geriausias būdas užspausti žaizdą yra pirštas. Dviem pirštais gali sustabdyti labai smarkų kraujavimą. Tik reikia tiksliai pataikyti. Ne? Kai mes koncentruotai taškinį spaudimą taikom, mes galim žymiai didesnį jėgą taikyti. Ne? Tai arba pirštais, arba dalį. Ant žaizdos, jeigu ant žaizdos. Kartais gali tekti žaizdai. Jeigu kraujavimas labai stiprus, tarkim kirkšnį, jeigu čia šlaunies arterija būtų pažeista, mes dedam kumštį ir remiamės visų kūno svorių. Jeigu mes daugiau neturim pagalbos, mums gali prireikti kelį dėti. Išgrūžti. Matytum, kad tas kraujas toliau... Taip. Spaudi tol, kol nebematai. Nebūtinai gali pavykti, bet jūs kažkiek laiko laimėsite. Na ir laimėjot laiko ir dabar yra 3 būdai, kaip jūs galite tą kraujavimą sustabdyti. Tai pirmas, švelniausias tikriausiai yra dėti spaudžiamą į tvarstį. Spaudžiamasis tvarstis yra, kai mes dedam, idealiai dar dedam kažkokį sugertuką, kažkokį marlinį paklotėlį, galiu parodyti, tokį, tarkim, jeigu mes turim po ranką. Ant jo tada galim dėti susuktą paprastą binto rulanėlį ir šitą visą reikalą pribintuojam, tiesiog dar vienu tvarščiu. Yra specialių spaudžiamųjų tvarščių, labiau taktinis šitas. Jisai, bet gali suprasti principą, tai jis turi tokį plastikinį kaušelį. Tai čia yra labai, toksai storas taponas, jisai sugeria daug skysčio. Mes dedam šitą kaušelį ant žaizdos ir pribintuojam.
jisai sukuria spaudimą. Tai čia toks plastikinis kietas. Ir aš ant viršaus durtuosiu. Tai gal su jį taikyti į žaizdą? Taip, tą kaušelį dedi virš žaizdos. Advanced vaistinėlė. Manau, aš nieks neturi tokio, nėra. Nu, galima turėti. Jis nebrangus. Ja, bet iš esmės, kad principas toks. Tai šito plastikinio daikto funkciją gali atlikti paprastas. Antram rodai žaizdą kiša? Taip, tuo reikia. Taip, tai galim tiesiog panaudoti paprastą sustabintą. Šitas būdas neveiks, jeigu yra arterinis kraujavimas. Jeigu mes matom, kad kraujas čirkšle pulsuojančiai teka veržiasi žaizdos, net nežaiskim su šitą būdą. Tada galim naudoti arba pakavimą, kaip Kipras pastebėjo, arba geriausia, jeigu tai yra ant galūnės ta žaizda, tai dedam turniketą ir tiek žymiai. Tuoj prieisiu prie abiejų šitų būdų. Pirmiausia, apie turniketą. Turniketą mes dedam tik ant galūnų, logiška, ne? Ant kaklo, ne. Tai yra labai geras, efektyvus būdas sustabdyti arterinį kraujavimą, bet reikia žinoti taisyklės kelias, ne? Visų pirma, jeigu abejoji, jeigu tau atrodo, kad tai galbūt labai stiprus arterinis kraujavimas, bet gal ir ne, gal čia reiktų dėti turniketą, gal ne, tai dėk. Ypatingai jeigu esi mieste, dėk, turniketas saugiai išdėtas gali būti 2 valandas ir nebus jokių negrįžtamų pokyčių per tas 2 valandas. Aišku, jeigu mes esam kalnuose, kažkur, kur pagalba mus pasieks galbūt po kelių dienų, tada mes jau galbūt turėtume atsakingiau įvertinti. Bet jeigu tai yra arterinis kraujavimas, mes turim 3 minutės, kaip jau minėjau, mums svarbiau išsaugoti gyvybę negu galūnę. Taip, galbūt žmogus praras galūnę, bet išsaugos gyvybę. Jeigu mes aiškiai matome, kur yra žaizda, mes galim turniketą dėti 5 cm virš jos. Tarkim, jeigu man būtų nutraukta plaštaka, mes galėtume man turniketą dėti 5 cm virš arba tiesiog po alkūnės sąnarį. Čia tuo atveju, jeigu mes norėtume išsaugoti alkūnės sąnarį, kad po to būtų lengviau protezuoti. Ne? Optimistinį produktą. Jeigu žaizda yra neaiški, jeigu, tarkim, galūnė sumaitėta ir mes nesam tikri, kur jinai prasideda, kur baigėsi, mes vadovaujamės taisyklę aukštai ir tampriai. Dedam kuo aukščiau, tai šiuo atveju, jeigu man būtų sužeistas dilbis, dėtume ant peties, bet ne ant sąnario, ant kulnų. Na, čia kažkaip padėl. Taip, lygiai taip pat ant kojos dedam arčiau kirkšnies. Ir tada veržiam tol, kol kraujavimas nustoja, liaujasi ir kol žmogus praranda toj galūnėj pulsą. Sukti reikia daug, tai yra sunku ir tai yra skausminga. Jeigu žmogus sąmoningas, jis jums leis žinoti. Bet turite sukti tol, kol nebematysit kraujavimo. Kitaip nėra prasmės. Ne? Taip, jeigu kraujavimas nesustoja uždėjus pirmą turniketą, virš jo galima dėti antrą ir tada pasižymime uždėjimo laiką ir paliekam ramybę. Viskas. Jeigu mes uždedam turniketą, mes jo nebejudinam. Negalima nuimti turniketą. Turniketą atlaisvins tik tai chirurgas ant operacinio stalo. Anksčiau buvo įvairių mitų ir įvairių taisyklių, tai aš jų net nesakysiu. Mes turim žinoti šitą, neatlaisvinti, niekada, viskas, taškas. Ar galiu gal savanorių? Prašau. Galiu savo leisti jaunus gal. Gerai, tai aš neveršiu galvą, vis mano. Kaip dedamas turniketas, jų būna įvairių, bet realiai mes pirmiausia užsegam dirželį. Dirželį priveržiam. Jau čia veržiam kiek galim.
Ir svarbiausia dalis yra šitas malūnėlis. Suktukas. Tikriausiai. Ir mes sukam ir sakyk, kaip jautiesi. Biškai dar. Galiu varyti iki galo? Kiek? Netirps dar nieko? Dar netirps. Vis tiek dar po porą minučių galima pastovėti. Dar jaučiu pulsą. Gerai, dabar nekankinsiu žmogus. Užfiksuojama. Va, ir čia yra toks plasmasiukas iki šitas. Bet čia vis tiek reikia. Jo, reikėtų dar savo. Galima bus pabandyti ant manęs, pavyzdžiui. Šitą kažkur apvyniojam, kad nesimaišytų. Už drabužį užkišam, galim priteipuoti. Ir čia yra vieta užrašyti laiką. Jeigu... Taip? Taip, kada uždėjai. Tam reikės gydytojui žinoti, kada kiek žalos padaryti. Bet esmė tai žiūri pagal tai, kad jau nebekraujuoja? Taip. Jo. Sustoja kraujavimas ir sustoja pulsas. Ant tos galų. Tos galūnės, jo. Žmogui gali jinai pradėti tirpti, jinai gali pabalt. Pabandyk. Aš prasiūsiu, pabandykit. Gali pabandyti įsirašti iki tol, kol prarasi pulsą. Nieko, aš bandžiau, nieko visos sugrįžta, gali būti nevyžyti. Ne, visai turbūt gali būti, bet nėra toks tas siaubingas. Paskui aš sakau, aš savo užsidėsiu. Jeigu abi galūnės nutrauktus ant abiejų dėdį, kuri... Nėra skirtumo, kurią ten tu padės. Kuri arčiau. Visą laimę, kad turim 2 turniketus laisvėti. Jeigu ant kojos turniketą dedam, kurioje vietoje pulsą ant kojos matuoti? Jeigu koja nenutraukta, tai čianais virš didžiojo ir to antro piršto važiuojam ir čia ant pėdos prie kauliuko turėtų būti grevelis. Okay. Nėra labai lengva surasti jį. Iš tikrųjų galėsit pabandyti ant savęs. Ant vienų geriau matosi, ant kitų prašiau, bet O šitas... Ant pėdos, va čia kur yra kaulėta dalis, nuo didžiojo piršto dešiniau. Per batą tai tikrai dešiniau. Aš apie tą antrą turniketą noriu paklausyti, ne? Mes čia dabar jau užsidėjom pakankamai aukštai, ne? O tai kur tą antrą dėti? Tai nebėra vietos, jeigu nenustoja kraujavimas, tai žemiau galima dėti? Nu, jeigu jau nebėra vietos, galima. Ar palieki visada nupasakoti? Gali palikti. Ne, čia tokios griežtos taisyklės, bet čia esmė, kad dedam gerokai aukščiau virš sužeidimų. Nes dar dažnai būna, kad jeigu yra pažeista kraujagyslė, jinai susitraukia ir atsitraukia šiek tiek į galūnę. Ai, čia tie 5 centimetrai, tam mes, realiai galime žinoti, kad toj vietoj, kur bėga, kad ten ir yra tas sužeidimas. Taip. Aš dar įsivaizduoju, kad jeigu žmogus sąmoningas, tai turbūt jam ten jokio džiaugsmo, kad tu kažką makaluoji prie žaizdos. Ką darai tokiu atveju? Žinai, žmogus sužeistas, reikia skaudo, tu dar turniketą verži. Operatorius rodė manevrą. Labai geras klausimas. Iš tikrųjų mes kalbam su nukentėjusiais visą laiką, nesvarbu, kaip jam negera, jis gali galbūt pusiau sąmoningas būti, bet mes kalbam. Mes nepuolam staiga, neužpuolam jo ir nepradėm daryti intervencijų, ne, kažkokių. Tai čia kažką veršt, kažką čia lankstyti, kišt kažką į žaizdą. Jo. Gražu yra prisistatyti, sakyti, aš Aušrinė, aš tau padėsiu, aš žinau, ką darau. Arba apsimetu, kad žinau, ką darau, ne? Užtikrintai sakyti. Tada žmogus nusiramins. Nes jeigu jūs bijosit ir jūs panikuosit, tai jis panikuos 100 kartų labiau. Geras klausimas. Kalbam, visą laiką kalbam, raminam. Sakom, kad gelbėtojai važiuoja, viskas gerai. Meluojant galima. Ne, juokauju, meluoti nereikia. Pavyzdžiui, turit kokių metodikų, jeigu, tarkim, didelė kompanija, jūs nori suteikti pagalbą, ir tiesiog iš grupės, supanikuoja žmogus, mato daug ir jis
trukdo tiesiog visam procesui? Duoti jiem užduotį. Galima sugalvoti random užduotį ir sakyti, eik pasitik greitąją. Eik atnešk man mėlyną spaustuką ir raudoną krepšę už trečios pušės. Nu, kokią nors pasąmę. Duodi užduotį, jis tada jaučiasi svarbus, susikoncentruoja į užduotį ir eina daryti. Arba pakelt balsą, kad pasiduoda. Man dar apie turniketą toks klausimas, tas kaip čia nesiūlas, bet ilgas labai yra, galas. Taip. Aš, pavyzdžiui, galvoju, man čia daug svorio tas galas, aš noriu sutaupyti tuos 5 gramus. O jeigu reikės 100 kilų žmogui išdėti? Tai aš pasižiūriu su kuo, Čia britiškas turniketas iš greitosios pagalbos, kur pacientai gali visokiem. Tai, aš nekirpčiau, nes nežinia, nesusirūpins medžiagas. Ar šiaip kokybiškas turniketas neturėtų trūkti, bet geriau palikti tokį, koks jis yra. Kokia ta juostelė veržinti per visą tą ilgį turniketą? Kaip? Pagal konstrukciją nėra ten ta veržinti juostelė per visą ilgį turniketą. Čia kaip ten viduj ta tokia, kuri... Kažkokias integruota. Geriau, Čia gal nuo turniketo priklauso. Bet nežinau, iš tikrųjų, bet geriau nekarpyti darbo priemonių. Iš tikrųjų labai svarbu pasižiūrėkit grįžę, kokius jūs turniketus turit, nes turniketai už 5 eurus iš Kinijos, jie lūž. Tiesiog. Iš tos ilgesnės tik tokie yra. Deja. Geriausia pakeisti. Geras turniketas kainuoja ne mažiau 20 eurų tikrai, bet labiau link 30-40. Ir esu vedus mokymus ir bandžius uždėti žmonių. Jie atsinešė savo turniketus iš savo vaistinėlių ir aš, pavyzdžiui, negalėjau ant šlaunies uždėti moteriai jos turniketą. Ne tai, kad buvo labai ta šlaunis didelė, tiesiog turniketas buvo toks, kad visiškai žaislinis. Tai tokių geriau iš vis neturėti, nes jie tiesiog apgaulingai apgausis. Jūs galvosit, kad galite padėti, o iš tikrųjų tik sugaišit laiką. Vieno turbūt, vis tiek, jeigu mes einam į kalnus, mes skaičiuojam svorį, tai nepasimsim visos vaistinėlės. Turbūt vienas per kompaniją yra pas lyderį arba pas mediką kelionės, jeigu toks yra. Bet visi turi žinot, kur jisai, nes gali lyderiui nutikti. Kažkaip daug kas pamiršta, kad lyderis arba medikas irgi gali susižeisti. Tai visi turi žinot, kur tai yra. Tai vaistinėlė neturi būti didelė, bet aš turniketą visada nešuosi ir keletą tvarščių. Čia ta pagrindinė rizika yra tai, kai akmuo atskrenda ir nutraukia tada ranką arba koją. Gali būti atviras lūžis, kuris pažeidžia kraujagyslę, pavyzdžiui. Jeigu mes krentam ir kaulas išlenda ir nutraukia kraujagyslę. Ypatingai šlaunikaulis, jeigu lūžta, gali būti bėdų. Galima suimprovizuoti turniketą. Iš tikrųjų, karabinas ir, virvė, kilpa, savisaugos kilpa iš tikrųjų geras visai, nes jinai platesnė. Virvė per siaura, jinai, iš bėdos turbūt veiks, bet jinai tikrai padarys daug žalos. Tai geriau, kad būtų savisaugos juosta. Ir karabinas, ir svarbiausia, kad būtų suktukas. Karabiną segam ir sukam kaip tą malūnėlį, tol, kol nustoja kraujuoti. Ir pritvirtinam. Taip, jeigu žaizda yra ne ant galūnės, o tarkim pažasty, kakle, per sujungimus, per sujungimus, kirkšnyse, mes turniketo nebeuždėsim, mums reikia pakuoti tą žaizdą. Tai vyksta gan taip, kaip skamba, taip ir vyksta. Mes pasiemam, būna specialių tvarščių, bet vėlgi mes jų turbūt nesinešiosim, tai mes galim naudoti paprastą bintą ar bet kokią medžiagą, kuris sugeria skystį. Ir man reikia savanorio. Neskaudės šitas. Tiesiog kumštuką palaikyti, prašau. Ir kaip vyksta šitas pakavimas? Galite atsistokti. Aš gal taip. Gerai. Čia yra žaizda. Ir kaip aš iš pirmo užspaudžiu žaizdą, tada pasiruošiu kuo pakuosiu ir vieną ranką palaikau spaudimą, kita
grūdų tiesiogiai medžiagą į žaizdą. Kita ranka spaudžiu. Ir varau tol, kol pasiekiu žaizdos viršų. Tampriai pripakuoju tenais. Prie grūdų to tvarščio. Tiek gali teisingai prireikti antro. Viskas, kas lieka, dedu ant žaizdos. Ir 3 minutės dar tada spaudžiu. 3 minutės spaudžiu ir tada ant viršaus dedu spaudžiamą į tvarstį arba tiesiog pribintuoju. Taip. Šitos niekada neatleidžiat. Niekada. Visą laiką palaikau spaudimą. Kad atleidžiat, tai aš čiagi pakuoju. O ten jūs Ir tada jau. Visą laiką palaikom spaudimą vieną ranką, kitą kemšą. Ačiū. Puikus mojukas. Galima šitą metodą taikyti ir ant galūnės, bet jisai arterinio kraujavimo nebūtinai sustabdys ir jisai užtruks ilgiau negu uždėti turniketą. Tai jeigu žmogus jums nekvėpuoja, o jums reikia stabdyti kraujavimą, jūs greičiausiai nenorėsit žaisti. Reikia pertraukos? Trumpos? Gerai. Tada perinam prie A raidės, kvėpavimo takai. Kai žmogus be sąmonės, dažniausiai jo liežuvio šaknis ir gerklos antgerklis atsipalaiduoja ir užveria kvėpavimo takus. Todėl mums reikės atverti juos, atlošti žmogaus galvą, kad ir kartais vien to manevro užtenka, kad jis galėtų pradėti kvėpuoti. Ne? Tai kaip tai daroma? Tai metodas pirmasis yra gana paprastas, mes dedam vieną ranką nukentėjusiam ant kaktos, kitą pasiemam už smakrą ir lošiam žemyn, atgal. Tuo pat metu atidarom burną. Dar gali padėti, jeigu mes kažką padėsim po galvą šiek tiek, paminkštinimą kažkokį taip, kad jo ausies spenelės susilygintų su krūtinės lazda. Va kaip antrajam paveiksliuke. Tokiu atveju kvėpavimo takai atsidarys. Atveriam burną, apžiūrim, ar tenais nėra kažkokių svetimkūnių, skysčių, dantų nuolaužų gali būti, sniego, purvo, bet ko. Jeigu yra, tokių judesių tiesiog pirštų išvalom. Taip. Nu, tokių tiesiog kaip kablių. Aišku, gerai darytai suvirtinti, bet jeigu netum, tai nežinau. Atturim kvėpavimo takus ir tikrinam kvėpavimą. 3 veiksmai. Visų pirma, turėtume neužtrukti ilgiau negu 10 sekundžių, labai greitai atliekam 3 veiksmus. Padedam ausį prie nukentėjusio burnos, žiūrim jam į krūtinę, bandom matyti, ar jinai kilnojas ar ne. Klausom, bandom išgirsti jo kvėpavimą ir bandom pajusti oro srovę savo skruostą. 10 sekundžių paprastai užtenka nustatyti, kad žmogus nekvėpuoja. Jeigu žmogus nekvėpuoja, mes pradėsim gaivinti. Jeigu žmogus kvėpuoja, mes galim patikrinti kraujotaką ir pulsą, bet iš tikrųjų pagal naujausias rekomendacijas jeigu žmogus nekvėpuoja, mes nebežaidžiam, mes netikrinam pulsą. Jeigu nėra kvėpavimo, greičiausiai nebus ir kraujotakos. Arba labai greitai neliks kraujotakos. Mums nėra jokio skirtumo iš tikrųjų, mes gaivinam. Visgi, jeigu žmogus kvėpuoja, tik tai yra be sąmonės, mes galim išmokti pasitikrinti pulsą, mums tai gali atskleisti papildomos informacijos. Pulsą patogiausia jausti yra miego arterijos kakle. Tai susirandam ausį, pabandom susirasti ausį. Ir dabar pagal žandikaulį žemyn važiuojam pirštais tol, kol pirštai įkrenta į griovelį tarp sukamojo raumens ir trachėjos. Turėtumėt jaustis. Tai normalus žmogaus pulsas yra apie 60 lūžių per minutę. Jeigu mes galim skaičiuoti 15 sekundžių ir padauginti iš 4. Ir jeigu pulsas yra dažnesnis negu 100, žmogus be sąmonės, mes galime tarti, kad jam galbūt yra šokas, galbūt yra kažkoks tai vidinis kraujavimas, jam reikės stebėti būklę. Jeigu pulsas yra mažiau negu 40,
irgi kyla grėsmė, kad širdis gali sustoti, galbūt kažkokia tai širdies būklė yra, ne, kondicija. Nelabai optimaliai susidėliojau. Na, ir jeigu, kaip jau minėjau, jeigu kvėpavimo nėra, mes pradedam daryti gelbinių. Čia reikia suprasti, kad prieš jūs žmogus yra negyvas. Jūs nebepadarysit nieko blogiau. Čia yra blogiausia, kas gali būti. Ir jeigu jūs nieko nedarysit, jis tiesiog liks negyvas. Jeigu jūs darysit kažką, galbūt jūs jam padėsit. Per 4-5 minutės smegenys pradeda žūti ir prasideda negrįžtami procesai. Todėl kuo anksčiau jūs pradėsite daryti krūtinės paspaudimus, tuo didesnis šansas yra, kad išsaugosit neurologiją arba gyvybę. Ta prasme gyvybę ir galbūt sumažinsit riziką, kad sumažinsit potencialias pažaidas. Jūs to žmogaus esate širdis ir plaučiai. Jūsų tikslas yra aprūpinti smegenis ir gyvybiškai svarbius organus deguonimi, tol, kol atvyks greitoji pagalba, gelbėtojai ir atgabens, arba kas nors atgabens defibriliatorių. Mažai tikėtina, kad jūs atgaivinsit žmogų be defibriliatoriaus pagalbos. Šitą filmuose labai dažnai pasiseka kažkaip tai. Deja, realiam gyvenime yra vienetai. Aš esu mačius stebuklą, kai tiesiog praeiviai atgaivino jauną vaikiną. Mes atvykom ir jis jau turėjo kraujotaką. Jis buvo be sąmonės, bet pulsas jau buvo. Bet šalimais buvo defibriliatorius. Ten gal nuo greičio priklauso, jeigu labai staigiai jo gaivinta, tai visi ir supanikuoja ten dar to laiko. Taip. Jeigu randi žmogų, kur neaišku, kiek jis jau ten guli, tai aišku, kad maži šansai. Bet reikia turėti galvoj, kad tikram gyvenime čia yra bloga būklė. Jūs gaivinat tam, kad jūs kažkokį tai šansą jam suteiktumėt, tol, kol atvyks medikai. Tada jau jie perės viską. Jūs nebus taip, kad jis atsimerks ir padėkos greičiausiai. Tai be defibriliatoriaus smūgis. Toks mikros. Yra mikro. Žiūrint, kodėl jam sustojo širdis. Jeigu jisai skendo, jam hipotermija arba... Tos šviežiai skendusius kažkaip dar sugebėjo. Taip. Jeigu panaikini tą priežastį, tada taip yra, jeigu jis diabetikas, pavyzdžiui, ir jam hipoglykeminė krizė, ir jūs turit vaistų, ne? Tai jūs galbūt galite išgėrti, jūs turit gliukozės, kaip ir suvaistų, tikriausiai neturėsite. Jeigu jam hipertermija, šilumos smūgis, tai yra tas šansas, kad taip, jeigu jūs labai greit sureagavote, jeigu žmogus yra jaunas, jeigu jūs pašalinat priežastį, taip. Bet jeigu tai yra infarktas ar insultas ar kažkokia kita priežastis, trauma, su trauma labai sunku. Mažai šansų. Tai šitą reikėtų irgi vertinti, jeigu jūs esat kažkur kalnuose ir jūs gaivinat žmogų, kuris mirė dėl traumos, jums reikia pagalvoti, kas bus toliau. Ar kada atsiras gelbėtojai. Jeigu gelbėtojai jūs pasieks tik po 2 dienų, ar yra prasmė tęsti tą gydymą, ne? Sunkus sprendimas. Taip, gaivinam iš tikrųjų tol, kol žmogus arba atgauna kraujotaką, tai yra atsigauna, arba kol atvyksta gelbėtojai, arba kol jūs taip išsenkat, kad nebepajėgit fiziškai tiesiog atlikti tų paspaudimų. Arba jeigu ima kilti pavojus jūsų gyvybei, tarkim, lavinos grėsmė. Dabar gal iš karto ir rodysiu. Mes pradedam nuo krūtinės paspaudimų. Darysim 30 paspaudimų ir 2 įpūtimų ir kartosim šitą ciklą visą laiką. Susirandam, galite ant savęs pasižiūrėti, kur prasideda krūtinkaulis ir įsišakoja šonkauliai.
dedam čia 2 pirštus, virš pirštų dedam delną, suneriam rankas ir dabar turbūt aš gal atsisuksiu į kitą pusę. Leidėm apsuksim irgi. Taip, vėlgi, 2 pirštai. Aš stengiuosi, kad mano riešas, alkūnė ir petis būtų vienoj linijoj ir aš spausiu visų kūnų. Niuniuojam savo dainą Staying Alive ir bandom padaryti 100 arba 120 paspaudimų per minutę. Bet iš tikrųjų, taip, 30, mums tai reikia 30. Įjunkim rėdinį ir jis galėsit matyti, kaip veikia kraujotaka. Ir skaičiuoju visą laiką. Darau 30. Matėt, tai užpampuoju ir kraujas iki smegenų. 30. Tada atidarau kvėpavimo takus. Uždarau nosį, užkimšiu nosį. Ir darau įpūtimus. Įpūtimai 2, maždaug 1 sekundės ilgio. Ir mes turim tarp jų leisti krūtinei grįžti į normalią padėtį. Mums nereikia kažkaip labai stengtis įkvėpti daug oro. Mums nereikia pūsti labai stipriai. Jeigu mes pūsim per stipriai, oras pateks į skrandį, žmogus gali atpilti, tai dar ir užsprings. Prisidarysim bėdos tiesiog ir vartas. Natūralūs 2 įpūtimai. Atkašim kvėpavimo takus, uždarau nosį ir žiūrėsiu jo krūtinę. Žiūriu, matau, kad krūtinė pakyla, matau, kad nusileidžia, 2 įpūtimai, grįžtu prie paspaudimų. Čia vėlgi, kokios gali būti klaidos. Aš galiu bandyti daryti iš bicepsų, tada nebus pakankamai stipru, rankasi. Galiu šokinėti ant krūtinės, vėlgi bus neefektyvu ir didesnė tikimybė, kad sulaužysiu krūtinės ląstą. Per lėtai, per silpnai. Mums reikia įspausti krūtinę 4-5 cm iš tikrųjų. Tai yra gan daug. Gan giliai ir gan greitai. Jeigu mes jaučiamės nejaukiai, neužtikrinti, mes galime daryti įpūtimų. Pagal įstatymus, rekomendacijas mums neprivaloma daryti įpūtimų. Mes galim tada daryti tik tai krūtinės paspaudimus ir to kraujo, to deguonies, kuris yra kraujyje, jau turėtų kažkiek užtekti. Tai šitą ciklą 30 su 2 mes kartojam 5 kartus, tai yra maždaug 2 minutės. Tada atsitraukiam, labai greitai patikrinam iš naujo patikrinam gyvybinius požymius, jeigu niekas nepasikeitė, tęsim toliau. Geriausiai, jeigu galėtume po tų 2 minučių pasikeisti su kitu žmogumi. Paspaudimus ir įpūtimus daro vienas gaivintojas, bet būtų gerai, kad gaivintojai keistųsi kas 2 minutės, kadangi žmogus pavargsta ir gaivinimo kokybė prastėja. Ar turit klausimų čia? Kvailas klausimas. Yra skirtumas, iš kurios pusės gaivinama? Nelabai. Iš tikrųjų, ne. Nes, vis tiek širdis gal truputį labiau vienoj pusėje, gal iš kitos pusės kažkaip kitaip spaudžiasi. Vis tiek per centrą, ar ne? Iš vienos arba iš kitos pusės. Aš jį apsisukau, nes kai mes gaivinam profesionaliai, mes galvom, kur įranga bus. Tai ateinu iš dešinės. Aš šiaip automatiškai apsisukau. Taip, tiesiog patogiau. Bet kaip jau išeina. Reikėtų, aišku, pasirūpinti, kad žmogus gulėtų ant kieto pagrindo, kad jūs turėtumėt prieimą prie jo geriausiai iš visų pusių, tai jeigu jisai sėdėjo, mes jį nutempėm ant žemės, nebeužgausit, ne? Pasiguldam ant lygaus pagrindo, ne ant akmenų kažkokių tai, nes sulaužys. Skirtumas tarp vyresniųjų ir vaikų. Girdėjau, kad vaikas vis tiek jis minkštesnį kaulai, tai kaip tada irgi? Su vaiku iki 12 metų mes darom paspaudimus viena ranka.
Jeigu tai yra kūdikis, mes darom paspaudimus 2 pirštais. Vaiko gaivinimas prasideda nuo 5 įpūtimų, nes dažniausiai klinikinė mirtis vaiką ištinka dėl kvėpavimo nepakankamumo. Ne dėl to, kad sustoja širdis, bet dėl to, kad jis pirmą nustoja kvėpuoti. Tai mes padarom 5 negilius normalius įpūtimus ir tada tęsim 30 su 2, 15 su 2 arba 30 su 2 paspaudimu. Jeigu neatsimenat skaičių, tiesiog atsiminkit 30 su 2 algoritmą ir bus gerai. O dar dėl pozicijos, tai tie 2 pirštai dedas ties šonkaulių viršum, tavras su apačia. Čia jeigu susirasit, kur šonkauliai išsišakoja ir prasideda krūtinkaulis, ne? Tai čia dedam, pas jį šiek tiek matos. Dedam 2 pirštus, būtent ten, kur jie šakojasi, ir tada virš tų pirštų dedam delną. Pasimaigykit. Tu bus laužai šonkaulius, ar darys? Bet kaip jau sakiau, kad ausies penelis būtų maždaug su... Bet grinai po galo, nebeiški ten prie kaklo, kad būtų... Ne, po suaugusiam žmogui po galo. Prie kaklo dedam, jeigu žmogus yra labai didelis ir jo galva labai atsilošia. Tada mums gali tekti jį pakelt ir tenais gerokai pakišti dalykų, kad jisai galėtų galvą tiesiai padėti. Bet, greičiausiai gal tokios situacijos nebus kalnuose ar laipė. Su kvėpavimo takais ir jų atvėrimu yra toks niuansas, kad jeigu mes įtariam kaklo traumą, arba jeigu jis nukrito iš aukščio, mes automatiškai įtariam kaklo traumą. Šitas manevras gali pabloginti situaciją. Nerekomenduojama jo taikyti, bet aišku, jeigu jokio kito nemokat, tai jau tada taikyti, nes kvėpavimas svarbiau negu visa kita. Bet yra kitas metodas – žandikaulio išstūmimas. Tai galite susirasti pas save žandikaulio kampą čionais ir ant jo dedam pirštus, nykštis dedam ant smakro ir pabandykit atpalaiduoti žandikaulį ir išstumti į priekį. Nestipriai tik tai, nes yra tikimybė įsinarinti. Išstumiam į priekį ir atveriam burną. Pas Baideną būtų pasiemu, laikau tvirtai, pas jį neįsistumė šitas dalykas, net nerandu žandikaulio iš tikrųjų. Kai kurie manekenai turi tą galimybę. Traumų buvo. Tai tikriausiai. Išstumiam ir atveriam. Ir tada nejudinam kaklo. Aišku, jeigu šitas nepavyksta, neatsimenam, darom, ką atsimenam. Galva atgal. Ten buvo pradžioje kaklo tvirtinimas. Ten buvo pradžioje, kad tvirtint kaklą. Kai gaivinam, netvirtinam. Jo. Čia tuo atveju, jeigu žmogus nesąmoningas arba sąmoningas, bet kvėpuoja. Jo. Jeigu žmogus nekvėpuoja, mes kaklo neimobilizuom, nes neturėsim kaip reikia. Neturėsim įvertinti. Na taip, ir čia tie dalykai, kuriuos jau pasakiau, kad tęsiam, kad 2 minutės patikrinam ir gaivinam, kol atvyksta pagalba, atsiranda gyvybės požymiai arba nebegalim dėl kažkokių priežasčių tęsti gaivinimą. Aš dabar pavalysiu ir jūs pabandykit. Jeigu nenorit daryti pratimų, galite nedaryti, galite imituoti. Ir iš tikrųjų tai gal yra. Bet kaukės, jo, būna tokios nešiojamos kaukės. Tiesiog plėvelės, kurią galima įsidėti į kišenę. Arba vaistinėlę. Gal naujose yra jau tos? Kaip? Naujose vaistinėlėse turbūt turėtų būti ta kaukė. Gali būti pasiūlyti. Maras, kad yra. Tai realiai kaip vyksta visa situacija. Tarkim, prisiminkim viską, ką kalbėjom. Mes dabar turim čia rekepą. Tai Braidenas, mes matom, kai jis nukrenta arba kažkas atsitinka, mes
dar toli, mes šaukiam, kas atsitiko, ar tau viskas gerai, nejudėk, aš ateinu padėti. Įvertinam situaciją, žiūrim, ar aš galiu saugiai nusileisti prie jo, gal man reikės virvės, nusileidžiu, jis man atsako, aš suspaudžiu trapecijas, ar viskas gerai atsimer, jis nereaguoja, aš atveriu kvėpavimo takus, klausau, žiūriu ir bandau pajusti, 10 sekundžių, nieko nevyksta ir aš suprantu, kad man reikės pradėti gaivinti, aš pradedu daryti paspaudimus. Vėl atveriu kvėpavimo takus, darau 2 įpūtimus. Ir grįžtu vėl prie paspaudimų. Po 2 minučių vėl atveriu kvėpavimo takus, tikrinu, ar jis kvėpuoja, jeigu nekvėpuoja, tęsiu. Aš dar patikrinčiau pulsą. Jeigu žmogus be sąmonės, bet jau kvėpuoja, aš jį guldau į stabilią padėtį. Man reikia savanorių. Neskaudės. Prašau. Ant nugaros. Na. Žmogus kvėpuoja, bet yra be sąmonės, man reikia paguldyti jį saugiai, kad aš galėčiau jūs be sąmonės, nejudėkite. Ką aš pradedu daryti, aš pasiemu jo ranką, rusine pirštus, dėsiu po galvą. Šitą, aš padarysiu viską, jūs be sąmonės. Surenki šitą koją ir labai paprastai apverčiu. Atsipalaiduokit kaip truputį. Sutarkau. Gera mintis yra prieš tai patikrinti, ar nieko nėra kišenėse, iš tikrųjų, nes užspaus kraujo. Šitą koją padedu sulenktą, šitą ranką tiesiai, šitą ranką po galvą. Galiu nuimti, ne jūs akinius galiu nuimti ir padėti į ranką. Jeigu jis atsipeikės, jis norės turbūt matyti. Taip pat galiu atlošti galvą ir atverti kvėpavimo takus. Tai tokio atveju žmogus nekaris nei į priekį, nei atgal. Jeigu jisai vems, jis vems ant žemės, viskas ištekės ir jo kvėpavimo takai yra atverti. Tai tokioje pozicijoje galiu jį palikti ir trumpam nubėgti pakviesti pagalbos ar kažką padėti. Tai dabar gerai, ačiū labai. Bet čia taip ir taip būna, sakant, dažniausiai nepavyks atgaivinti. Bet gali būti dėl kokių kitų priežasčių žmogus be sąmonės ir kvėpuoti. Tarkim, po epilepsijos priepuolio, per epilepsijos priepuolį. Dėl bet ko, iš tikrųjų. Dažnai galvoju, iš tikrųjų. O jeigu, tarkim, pirmas sutvarstai jį, jam ten kraujavimas buvo, tarkim, atgaivinai, bet jis ten po to kraujavimą sutvarkiai ir tada jau guldai tą padėtį. Ar neguldai? Jeigu įtariam, neguldom, jeigu įtariam nugaros stuburo lūžį arba kaklos nustatymą. Su galvos trauma irgi nerekomenduojama. Bet taip, jeigu žmogus be sąmonės, nėra kažkokių tai labai didelių traumų, nėra dubens traumų, šonkaulių, tarkim, traumų, ne? Tai mes jį galim paguldyti tokią poziciją ir palikti. Šiaip iš tikrųjų jam reikėtų, turbūt traumom reikėtų atskirų paskaitų, bent jau vienos. Bet tai pagrindinius tik principus, nes jos dažniausiai ir nutinka. Taip, tai kaip jau minėjau, daugėja apatinės galūnės traumų, ypatingai čiurnų išnirimų, bet taip pat gali būti kelio, pečių, alkūnių, kokių dar žinot traumų gali būti sąlyje. Su kuo esate susidūrę? Kuo? Judėjimo grįžimą atgal. Jeigu jisai gali eiti, tai taip, žinoma. Visą laiką reikia stengtis įdėti kuo mažiau darbo į nukentėjusio transportavimą. Iš tikrųjų, jeigu žmogus gali pats judėti, jeigu jisai sąmoningas, tai puiku.
tegul. Bet jeigu jisai nukrito iš aukščio, tai ir jis yra nesąmoningas, mes įtariam blogiausią. Taip, mes įtariam, kad jis turi galvos, stuburo traumą ir dubens. O jeigu žmogus nusikanda liežuvį? Tai labai kraujuos, kemšam marlę į spaudžiam, ta pati kraujavimo stabdymo metodika. Susirandam žaizdą ir užspaudžiam. Pasiemam spaudžiamą tvarstį kažkokį, tiesiog tvarstį ir spaudžiam. Kraujuos labai. Mini turnikėtą. Ir kas svarbu šituo atveju? Turbūt pasukti į šoną galvą, kad neįgerklė veiktų. Taip, kad žmogus neužspringtų. Realus šiaip pavyzdys yra buvę, kai labai sumaitojamas apatinis žandikaulis. Tada arba visas veidas. Parasparninką mačiau, kaip tėškėsi į... Negyvai mačiau, pirmokas mačiau, kaip tėškėsi į olą. Ir nei tu dirbtinio kvėpavimo labai ten efektyviai padarysi iš tikrųjų, jeigu jis nekvėpuos, ne? Tada apžioji tiek nosį, tiek burną sumaitą. Jo, tada svarbiausia išlaikyti kvėpavimo tokius atvejus. O galvos prakirtimai visokie, ten gilesni, mažesni irgi tiesiog užspausti ir viskas. Taip, bet su galvos prakirtimais visų pirma, žiūrint, kas jam atsitiko, ar jisai krito, ar jis gavo akmenį. Bet kuriuo atveju mes įtariam, kad jam gali būti pažeistas stuburas, ne? Kaklo slankstelį. Kodėl tai yra pavojinga? Todėl, kad jeigu jie pažeisti ir mes toliau judinsim, galima pažeisti nervus. Gali žmogų paralyžiuoti, taip paprastai. Todėl tokiu atveju mes pirmiausia turim įsitikinti, kad jo kaklas yra tvarkoje. Visa veido sritis, čia yra labai daug kraujagyslių, jeigu prakirsim, net maža žaizdelė labai stipriai kraujuoja. Aš galvoju, jeigu pakaušis, pavyzdžiui, pradaužtas, jau šalmas ten nukrenta ir pakaušis pradaužtas, tai tiesiog labai lengvai tada viską labai atsargiai, kaip ar iš jūs gali kažką? Užsidėkit šalmą. Geras, iš tikrųjų klausimas. Ir atsigulkit. Užsisek, neužsisek? Užsisekit, jo. Tai ką mes darom su šalmu? Žmogus nukrito, ką mes darom su šalmu? Ką jūs darytumėte? Nuimt šalmą? Apžiūrėti, ar jeigu bandymas bus nuimti, ar nieko blogiau nepadarys. Ar kaip, taip? Darom visą DRC ABCD. Turbūt tikslas, prasmė nuimti, jeigu kraujuoja dar. Taip, jeigu kraujuoja, visų pirma, tai mums reikės patikrinti, ar jis kvėpuoja, mes tiesiog atsegam dilželį. Bet jeigu mums reikia, jeigu jis krito, mes įtariam, kad bus lūžęs stuburas, arba jeigu mes turim stabdyti kraujavimą, kuris vyksta po šalmu, mums reikia nuimti šalmą. Tam būtų geriausia turėti dar vieną žmogų. Kas nors ateikit padėti? Aš laikysiu galvą? Taip, jūs laikysit, tai pirmiausia, kaip mes laikom galvą, žmogaus. Pasidedam gražiai rankas ant krūtinės ir laikom va čia dandytį. Va čia iš tikrųjų galite pajusti pakaušį. Kaip mėlyna. Tai labai mėlyna. Rankos kaip neįdė. Dabar aš prieisiu ir jūs laikysit stabiliai. Ne, nieko nedarykit. Čia mano darbas. Ir aš gražiai nuimsiu šalmą. Dabar jūs laikot stabiliai. Aš perimu galvą. Jūs galite atsipūdot. Ir aš padedu ant žemės ir laikau alkūnes pasidėjus ant žemės. Ir bet aš taip stabilizuoju kaklą. Ir laikau. Jeigu turim įtvarą, dedam įtvarą. Su motociklininko šalmu šiek tiek sudėtingiau. Laipiojimo šalmas lengvai nusiema. Tai visą laiką. Kai vyksta trauma, mums svarbiausia įvertinti, kiek jinai rimta. Nes iš pradžių, aišku, bus šokas, bus skausmas. Skausmas gali prasidėti palaipsniui ir stiprėti. Be to, kiekvienas žmogus skausmą jaučia
labai skirtingai. Tai vien pagal skausmą mes negalim vertinti traumų stiprumą. Labai daug kartų esu girdėjęs, kad niekas čia nelūžo, jeigu būtų lūžę, tai skaudėtų, rėktumėt iš čia. Ir tada peršviečia ir trigubas lūžis. Tai skausmo slenkstis pas žmonės labai skiriasi, ne? Kiti požymiai traumos, kurių mes ieškom, tai deformacija. Akivaizdžiai kartais matosi, jeigu kaulai yra išnirę. Jeigu žiūri galūnę ir ne taip čia turėtų būti kažkas, tai greičiausiai trauma rimta. Kažkokia nenatūrali padėtis, jinai persikusi kitą pusę, jinai trumpesnė negu kita galūnė. Ypatingai tai svarbu yra su koja. Jeigu viena koja trumpesnė už kitą, gali būti, kad lūžęs šlaunikaulis. Ir čia yra jau gyvybei pavojinga būklė, dėl to, kad gali prasidėti vidinis kraujavimas. Čia yra daug stambių kraujagyslių ir daug vietos šlaunyje ir daug vietos nukraujuoti. Įvykus lūžiui ar kažkokiam rimtesniam išnirimui ar sausgyslės plyšimui gali atsirasti patinimas, mėlynė, gali sumažėti funkcija galūnės ar judesio amplitudė. Tai mes prieinam prie žmogaus ir paprašom, kad jis pajudintų galūnę taip, kaip ji turėtų judėti, visom kryptim, ne? Tai jeigu tai plaštaka, tai sulenkti, ištiesti į šonus ir paversti. Jeigu tai pėda, mes galim netgi atsargiai paprašyti priminti. Ir gali būti, kad žmogus nenorės jos judinti dėl to, kad jam skauda. Gali būti, kad žmogus jos tiesiog negalės fiziškai, mechaniškai pajudinti. Jeigu yra nutraukta sausgyslė, pavyzdžiui, jūs kad ir kaip norėtumėt, jūs piršto nesulenksit. Gali girdėtis ar jaustis traškėjimas, jeigu bus kaulo atplaišos kažkokios. Gali dingti pulsas, kadangi lūžgaliai gali užspausti kraujagyslės. Jeigu lūžgaliai užspaus nervus, gali dingti jutimas toj galūnei, jį gali pradėti tirpti, šalti. Taip gana dažnai atsitinka, kai yra išnirimai. Jeigu jau matom, kad kaulas styro, tai greičiausiai atviras lūžis. Mes tiksliai nenustatysim greičiausiai, kas yra. Mes neturim rentgeno akių dėja ir mes daugelį atvejų neatskirsim, ar čia lūžo ta koja, ar jinai išniro, ar nutrūko kažkas. Tai taikom tą patį protokolą. Visą laiką traktuojam, kad lūžis, kad blogiausia nutiko ir taikom protokolą, kuris vis dar yra price protokolas. Dabar juos po truputėlį keičia, yra daug visokių tyrimų atliekama, bet kol kas dar praktikoje vis dar naudojame šitą. Ir jis taikomas ūmioj fazėj, tai yra po traumos iki 3 dienų, 72 valandų. Tai mes tą galūnę apsaugom nuo tolimesnio sužalojimo, imobilizuojam, duodam jai visišką ramybę ir poilsį, bet pirmas 3 dienas, ne ilgiau. Šaldom, dedam ledo paketus per audinį, po 20 minučių ir pastovi. Kas 2 valandas dar galim šaldyti iki 3 parų. Ką daro šaldymas, tai jisai sumažina tinimą, vadinasi, tinimas nestabdo kraujotakos toj pažeistoj vietoj ir jisai gan žymiai sumažina skausmą. Ta pati daro kompresija, tai mes galim nestipriai apvynioti spaudžiamuoju šituo elastiniu bintu, taip vadinam, tą galūnę. Ir vėlgi tai neleis galūnei tinti, bus geresnė kraujotaka. Ir jeigu galim, jeigu tai nesukelia didesnio skausmo, galūnę pakeliam. Tai šitą protokolą galim taikyti tiek laukiant greitosios, tiek laukiant gelbėtojų, tiek grįžus namo iš Lazdynų ir laukiant atsakymą, ar tiesiog laukiant, kol sugis. Nerekomenduojama gerti ibuprofeno, ar tiklako, ar panašių antiuždegiminių vaistų šitoj stadijai iki 3 dienų. Jeigu reikia mažinti skausmą, tai reikėtų mažinti jį kitais būdais, kitais vaistais, tarkim paracetamolį, ne? Mes nenorim mažinti uždegimų iš pradžių. Kol yra nedidelis uždegimas, sąlyginai nedidelė trauma,
manoma, kad tas uždegimas yra natūrali reakcija, padedanti organizmui susigydyti pačiams. Tai mes kažkokios stadijos tą uždegimą toleruojame. Ar čia yra klausimas? Jeigu patempia čiurną, reikia mobilizuoti? Žiūrim kaip stipriai. Jeigu ten toks nestiprus, jeigu jis gali apkrauti tą čiurną ir nėra jokių struktūrinių pokyčių, jeigu jūs padarėte rentgeną ir nieko nesimato. Ne, bet tik kol greitoji. Tai geriau nejudėti. Jeigu mes kviečiam greitai, vadinasi, mes įtėm, kad kažkas rimto, yra. Vadinasi, žmogus negali pats nueiti iki savo mašinos. Arba... Iš praktinės, kad tai buvo kažkaip tik pastatai ir jau iškart, nebegali stovėti. Kaip čia daryti, mobilizuoti, kad tada? Kaip čia? Jeigu mes niekur neįsim ir lauksim greitosios, tai nebūtina to įtvaro dėti. Nes jeigu mes esam čia ir atvažiuos greitoji po 10 minučių, tai nebūtina. Jo, bet jeigu mes esam... Bet tau reikia nusileisti. Jo, bet jeigu mums reikia kažkur judėti, mes patys norim važiuoti iki priimamojo, arba mums dar reikia paeiti 3 valandas iki chatos, tai tada mes įmobilizuojam. Grįžę iš Lazdynų irgi įmobilizuojam, jeigu nieks neuždėjo įtvaro. Nes tiesiog duodam ramybę tai galūniai, duodam laiko sugyti. Bet čia irgi yra debatai, kiek laiko mes laikom tą galūnę įtvirtinti. Iš tikrųjų, kuo anksčiau pradėsime judinti, nebent ten, aišku, yra labai jau rimtas pažeidimas, lūžis arba nutraukimas kažkokios tai sausgyslės. Tai mes norim pabandyti ją pradėti judinti iš karto, kaip ta ūmi uždegiminė fazė praeina. Tam, kad pagerėtų kraujotaka, jeigu pagerės kraujotaka, pagerės ir gijimas. Aišku, tas judėjimas turi būti labai atsargus iš pradžių ir labai švelnus. Geriausia susirasti gerą sporto gydytoją ir laikytis jo rekomendacijų. Nes dar vis pasitaiko žmonių, gydytojų, kurie paguldo 3 mėnesiam į lovą ir tada tau reikia mokytis vaikščioti iš naujo. Apie imobilizaciją gal labai tada daug nekalbėkim, čia visai atskira tema. Aišku, tai turbūt esmė yra, kad mes, kai imobilizuojam galūnę, tai įtveriam taip, kad stabilizuotume abudu sąnarius esančius virš ir po lūžio. Jeigu įtveriam dubens lūžį, čia yra svarbu, čia yra gyvybei pavojinga būklė, kadangi vėlgi ten yra daug stambių kraujagyslių, kurios gali būti pažeistos ir žmogus gali nukraujuoti į vidų. Tokiu atveju mes galim panaudoti, čia kaip matom izofoliją, galim panaudoti trikampį tvarstį ir švelniai surišti tuos kulnus per dubenį. Tai prakišam per natūralų nugaros linkį, šiek tiek nuvažiuojam žemyn ir tai turi būti, tas tvarstis turėtų būti po kauliukais. Ne virš kauliukų, bet po. Taip maždaug, kad per klyną eitų. Ir nespaudžiam labai stipriai, bet surišam tvirtai. Grįžtam gal tiesiog praeisim prie kritimo iš aukščio, kas mums aktualu. Tai vėlgi, jeigu žmogus nukrito, mes iš karto įtariam blogiausius scenarijus. Įtariam, kad jam gali būti galvos trauma, stuburo lūžis, dubens lūžis. Šitie dalykai yra pavojingiausi. Vadinasi, mes be reikalo jo nejudinam, nebent jam kyla pavojus kažkoks taip tolimesnis. Ir neleidžiam jam pačiam judėti. Iš karto eidami prie jo sakom, nejudėk. Kas atsitiko? Nejudėk, aš ateinu padėti. Jeigu mums visgi reikia jį patraukti, jeigu jis nukrito labai arti krašto, tarkim, tai mes įtraukiam bandom išlaikyti vienoj linijoj ir traukiam tiesiai.
galima traukti už drabužių, tarkim, pasiėmus, o čia pasidarom tokią klostą, kad būtų kaklas kažkiek tai prilaikus. Sorry. Taip netraukiam. Jokių būdų netraukiam į šoną. Čia noriu gal paklaust, pavyzdžiui, lipa žmogus be drabužių, už ko trauktų? Be drabužių? Jo. Ai, nu taip, aš galvoju. Būna iš tikrųjų. Geriausia tada tokiu atveju būtų, jeigu kažkas padėtų. Tai galima pasiguldyti jo galvą ant rankų, pasimti už pažastų ir bandyti išlaikyti. Nebus labai lengva, žmogus, bet ypač be sąmonės daug sveria. Tai geriausia, jeigu įmanoma nejudinti, geriau nejudinti, yra visokių metodų, kaip transportuoti nukentėjusį. Tam galima panaudoti izofoliją, paklodę, ką turim, miegmaišį, pakišt po juo. Jo. Okay, ir dar gal, pavyzdžiui, kitas, kaip jūs sakėt, prie krašto, bet galva guli jau, ateina jau atsigulimus realiai nuo krašto, jau toks kritimas, tai tada kaip... Tai greičiausiai jam bus lūžęs stuburas. Jo, bet jau tada tempt už kojo? Už kojo, taip. Tada jau darai, ką gali. Visą laiką galvoju, iš tikrųjų, kas bus blogiau, ar paliksiu taip, ar jeigu kažką darysiu. Čia kiekvienai situacijai neprigalvos iš anksto turbūt atsakymą, nepasiruošiu. O jeigu nukrito ir pats atsikėlė? Nukrito smarkiai? Reikėtų, jeigu atrodo, kad jis nukrito stipriai, iš aukštai, ir kad jis gali būti sužeistas, reikėtų patarti jam atsisėsti ir nejudėti, nes kartais jie taip daro. Jie nori keltis ir eiti kažkaip. Kartais adrenalinas labai veikia. Atsikėliau, 2 slanksteliai lūžis, mentų lūžis, aš buvau susirašyti atgal. Čia jums tai buvo? Tai va. Aš dar galiu likti normaliai, neskauda. Dažnai būna, kad yra kažkoks kitas sužalojimas, kuris nukreipia dėmesį, tarkim, nuo stuburo. Tai irgi reikia atkreipti dėmesį. Žmogui gali būti šokas, žmogui gali būti galvos trauma, sąmonė pakitus. Na ir galbūt paskutinė tema, kurią paliesim, tai šilumos smūgis. Nes jau nebėra. Tai šilumos smūgis, apie hipotermiją net nekalbėsim, nes kalbam apie laipiojimą dabar. Tai kokie yra požymiai? Galva gali skaudėti ir svaigti galva, atsiras silpnumas, gali žmogui pradėti pykintis, gali vemti. Oda pasidaro rausva, karšta ir sausa. Kažkurio momentu žmogus nustoja prakaituoti, nebesivėsina. Jeigu žmogus nebeprakaituoja, vadinasi, jo vėsinimas mechanizmas išsijungia. Čia jau pavojinga būklė kritinė, viskas gali labai greitai blogėti. Ir čia buvo nesijauti, bet čia visi buvo kur greitai 40, bet 50, čia buvo, kur sako, per dieną tai po 50-3 sugrįžta. Kiek ten pasaulės skaitinasi, taip? Iš tikrųjų, labai lengva nepastebėti ir labai greitai gali nutikti šitie dalykai, ypač jeigu yra fizinis krūvis. Jeigu mes visą dieną lipam, kas buvo pagoniai, mes turėjom šitą scenarijų, jeigu mes visą dieną lipam multipičą kažkokį tai ant saulės, nelabai pavalgom, nelabai atsigeriam, esam susitelkę į veiklą, mes nepastebim, kad mums jau nelabai gera, bet to reikia užlipti. Kaip čia pasakysim draugam? Tai taip, dingsta jėgos, pradeda skaudėti galvą, bet tu stiprus ir gali, ir no pain, no gain, ir tada užlipi. Taip, ir yra iš pradžių šilumos, kaip čia, exhaustion. Išsekimas, nuo šilumos. Yra švelnesnės stadijos. Kai šilumos smūgis būna, viskas jau labai greitai tada gali rutuliotis į blogąją pusę. Vadinasi, išnyksta prakaitavimas, žmogus nebesivėsina pats,
kūno temperatūra daugiau negu 40 laipsnių, vadinasi, prasideda baltymų denatūravimas į mažų ląstelės. Ir pagrindinis požymis, kad žmogui yra šilumos smūgis, yra sutrikusi sąmonė. Jisai pradeda kalbėti nesąmonės arba pasidaro apatiškas, panašiai kaip prie hipotermijos. Jeigu jisai dar suvokia, kas vyksta, nesipriešina jums, žino, kur jis yra, tai dar viskas gerai, dar galima tą procesą kažkaip tai grąžinti. Tai jeigu prasideda sąmonės temimas, turit nedaug laiko. Ir efektyviausias būdas įmesti tą žmogų brutalus. Taip, anksčiau sakydavo, kad taip negalima, naujausios rekomendacijos, mes nardinam žmogų į šaltą vandenį, 2 laipsnių. Aišku, labai sunku rasti vonę ledinio vandens, jeigu esi kažkur laipinimo sektoriuje, ne? Tai tada tenka kitų būdų ieškoti. Bet pirmiausia, aišku, pabandom jį nutempti į šešėlį, į pavėsį kažkokį, tai galim veduoti žmogų su bet kuo, ko turim. Atsegam rūbus. Galim, jeigu turim vandens, pilam vandenį ant jo. Sušlapinam, uždedam šlapią rankšluostį, šlapią paklodę ir vedinam. Geriausiai, aišku, galim ledo paketus arba šlapius šaltus rankšluosčius dėti ant didžiųjų kraujagyslių, ant kaklo, pažastų, kirkšnių. Tai irgi gali padėti. Kombinuojam. Už vidaus vėsinti nėra prasme, tam duoti kažkokį šalto atsigerti ar panašiai? Jeigu jisai sąmoningas, galima duoti atsigerti vandens, šiaip ar taip nepakenks. Jeigu jis nesąmoningas, tai ne. Nepilam per jėgą. Tada turėsim dar ir užspringimą, tada jau reiks gaivinti. Jo, tai galvojam, kas bus, jeigu padarysim, ne? Kai nesivadovam. Šeimos smūgis tai link mirties ar kaip? Taip, gali žmogus mirti greitai. Kai jau pasiekė šitą stadiją, jeigu mes jo nešaldysim, jis gali mirti. Taip. Šiaip vėsus vanduo irgi tinka. Geriausia yra panardinti visą kūną. Matom, žemiau negu 200 laipsnių vandenį. Tai jau čia toks praktiškesnis šiek tiek būdas yra, ne? Jeigu mes nerasim turbūt ledo ir ledo vonios, kažkur tai nueis sniegas. Kodėl tada jis turės šilumos smūgį, šiaip klausimas, jeigu jis sniegas. Jeigu turim sniegą, žinom. Nebent supūkė ant saulės, visą dieną. Galim. Tai va, panardinam, jeigu galim, arba pilam vandenį. Ar yra klausimų iš ko nors? Čia dar aš turiu būklių, bet jau tiek to. Aš turiu klausimą, jeigu žmogui prasideda epilepsija. Epilepsija tai yra viso kūno traukuliai. Žmogus gali būti neturėjęs iki tol epilepsijos. Ir jeigu kartais gali tie traukuliai prasidėti dėl to, kad jis patyrė galvos traumą. Nedarom nieko. Žiūrim, kol vyksta priepuolis, žiūrim, viskas, ką galim padaryti, tai žiūrėti, kad jis nesusižalotų. Netrenktų kažkur galvos labai stipriai, nenukristų ant kažko tai aštraus, bet ko nedarom, tai nekišam nieko į burną. Sakau šitą dėl to, kad anksčiau būdavo tokios rekomendacijos iš labai seniai ir žmonės kažkaip vis dar įsitikinę, kad reikia ten ko nors būtinai prikišti. Šaukštą, pirštą žmonės kišoja ranką, tai įsikas. Gali epilepsijos priepuolis ištikti nuo šilumos smūgio, gali nuo galvos traumos. Tai čia ne nuo šilumos smūgio, aš galiu pasakyti, klubuose traukuliai ištinka. Nu, iš tikrųjų, galbūt ir nuo šilumos smūgio, bet ten vidinės priežastys. Nes jis pavartoja narkotikų, kurie jau savaime užkelia kūno temperatūrą ir jis dar šokdamas užkelia kūno temperatūrą ir taip, gali būti taip.
Tai išlaukiam, kol praeina epizodas. Mums svarbu, kad jo kvėpavimo takai būtų atviri. Per epilepsijos priepuolį dažnai žmogus ima dust, nes jisai sukanda dantis ir negali kvėpti. Čia viskas labai įstempia, visi raumenys kūno spazmuoja, diafragma taip pat ir jis tiesiog negali dažniau. Jeigu traukuliai tęsias ilgiau negu 5 minutes, mums būtina kviesti pagalbą, jie turėtų suleisti vaistų. Žmogus nustojus traukuliam, jis greičiausiai bus labai nesavim. Nesupras, kas vyksta, bus labai pavargęs, mieguistas, pasimetęs, po truputėlį tą sąmonę grįžti. Jo. Bet atsakant į klausimą, tai galim tik žiūrėti, kad jis nesusižeistų. Kas svarbu, aš esu parašius, kad mums svarbu žinot, kada prasidėjo traukuliai ir kiek jie trunka. Mes medikam galėtume pasakyti. Dabar. Ir aišku, tada ABC. Jeigu jis praranda sąmonę, nustoja kvėpuoti, mes jau žinom, ką daryti. Dar klausimų? Dar dėl gaivinimo toks, jeigu neišeina kažkaip pasikviesti pagalbos, nėra ryšio ar kažkas toko ir yra ten tų gaivintojų būrelis, ar reikia gaivinti 2-3 valandas ir daugiau, ar yra prasmės? Žiūrint, jeigu jūs kalnuose ir pagalbos nėra šansų pasiekti arba išsikviesti, tai tikriausiai ne. Na, kas iš to, kad jūs tęsit parą tą gaivinimą? Jo, nieks ir nepajėgs tikriausiai šitaip. Gal kiek ilgiausia bandė tą gaivinimą? Hipotermijos pacientai ar 6 ar 9 valandas, man atrodo. Jos gal tarimas. Bet su hipotermija yra atskira kalba. Aš paskaitą skaičiau žiemą irgi apie tai. Kai kūnas atšąla, jis kaip ir užsikonservuoja. Ir tada tai savaime apsaugo nuo pažeidimų toliau. Viskas sulėtėja. Kaip varliai įšalusią į ledą. Visos gyvybinės funkcijos labai sulėtėja ir tai savaime apsaugo smegenis. Tai ta moteris, kurią gaivino šitiek laiko, jos kūno temperatūra buvo iki 13, man atrodo, laipsnių nukritusi. Ir jinai praktiškai atsigavo be jokių neurologinių defektų. Na, iš pradžių, aišku, jų buvo, bet jinai sugebėjo tiek reabilituotis, kad jinai toliau dirbo gydytoja. Tik tai jau nebegali būti chirurgija, tai jinai dirba šeimos. Tai ilgai. Šiaip iš tikrųjų, kai kuriais atvejais, ypač hipotermijos, verta nepasiduoti arba skendimo. Tuo atveju, jeigu mes žinom, kad yra šansas, kad atvyks gelbėti. Viskas aišku apie traumas, kraujavimo stabdymą. Tai tada turbūt tiek. Ačiū už dėmesį.